Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, Lietuvos televizija kviečia į Kauno sporto halę, kurioje šį vakar vėl didysis krepšinis. LKL superfinalo serijos penktosios rungtynės. Vilniaus Lietuvos ryto ekipa pirmauja serijoje 3-1 ir tai reiškia, kad šiandien sostinės klubas turi šansą tapti LKL čempionu. Po dramatiškai pralaimėtų rungtynių Vilniuje, Žalgiris trauktis nebeturi kur ir suklupti nebegali taip pat. Prieš prasidedant rungtynėms dar LKL lygos padėka ilgamečiam lygos remėjui ir netrukus aikštėje pamatysime starto penketus. Na, Žalgirio komandos starto penketas toks pat, kokį esame jau įpratę matyti šioje serijoje. Mačiulis, Kalnietis, Janavičius, Jankūnas ir Šalenga. Vilniaus ekipoje vienas pakeitimas palyginus su pora pastarųjų rungtynių. Mindaugas Lukauskis, Eitsonas, Petravičius, Jomantas ir Sinica pakeitęs Donatą Zavacką, kuriam kol kas nesiseka drasti savojo žaidimo šioje superfinalo serijoje. Na, iš karto pasakysiu, jog šiose rungtynėse yra techninių problemų, kaip ir Vilniuje antrajame mače. Šiandien streikuoja švieslentė, nebus 24 sekundžių laikrodžio, bent jau kol kas. Sunkiau žaidėjams, teisėjams ir, aišku, žiūrovams. Ir būtent todėl šiandien rungtynių komisarui Kęstučiui Skėriui labai staigiai buvo paskirtas pagalbininkas, jam talkins Juozas Storpirštis, prižiūrėsintis 24 sekundžių taisyklę. Romualdas Brazauskas, Kęstutis Pilipauskas ir Virginijus Dovidavičius šių rungtynių arbitrai. Mačas prasidėjo. Na, suprantama, kad dabartinis serijos rezultatas užkrauna papildomą įtampą ant Žalgirio žaidėjų pečių. Visada sunkiau žaisti situacijoje, kai jau suklysti nebegali. Tačiau žalgiriečiai vėlgi nenaujokai krepšinėje, pačiame paties aukščiausio lygio krepšinėje. Ir pamatysime patys, kaip gerai ir kurie krepšininkai geriausiai susitvarkys su tuo papildomu spaudimu. Na, vėlgi, nereikia pamiršti, kad Žalgiris šiandien žaidžia namuose, kur buvo žaidžiamos trečiosios rungtynės ir tose trečiosiose rungtynėse Kauno Žalgirio ekipa praktiškai nepaliko jokių šansų varžovams iškovodama pirmąją pergalę. Mantas Kalnietis, jo pirmasis metimas netaiklus ir sužaidus beveik minutę, rezultatas kol kas lygus 0-0. Žygimantas Janavičius gavo pirmąją asmeninę pražangą, stabdydamas Čeką Eitsoną. O dabar dar viena pražanga žalgiriečiui Pauliui Jankūnui, besigrūmusiam su Marijonu Petravičiumi. Bandė atsidengti Vilniaus komandos vidurio puolėjas. Artūras Jomantas, perdavimas po krepšiu ir nebesuspėjo užkirsti kelio kamuoliui link Petravičiaus rankų žalgiriečiai. Pirmuosius taškus pelno svečiai 2-0. Jie pirmauja. Dainius Šalenga. Perdavimas Jonui Mačiuliui, kuris labai sėkmingai susitvarko su varžovų gynyba, pelnydamas pirmosius taškus savo ir savo komandai. Rezultatas lygus 2-2. Pirmąjį mačą, serijos mačą Kaune, čia Kauno sporto halėje laimėjo Vilniaus Lietuvos rytas 94-84. Čekas Eitsonas iš toli, metimas netaiklus ir pražanga Jonui Mačiuliui. Fiksuojama šioje situacijoje. Štai Eitsono metimas, Sinica bėga kovoti dėl kamulio. Galbūt ir stumtelėjo šiek tiek Vilniaus ekipo žaidėjo Jonas Mačiulis. Sinica prie baudų metimo linijos, tačiau pirmoji bauda skrieja pro šalį, tuo labai pradžiugintama Kauno Žalgirio ekipos aistruolius, kurie su nemažu nepasitenkinimu sutiko šį rungtynių arbitrų sprendimą. Antrasis metimas taiklus. O tai dabar kamuolys skrieja pro šalį ir vos vieną tašką pavyksta išspausti iš šios pražangos Vilniaus Lietuvos ryto ekipa. Justas Sinica pastatytas prieš Dainių Šalingą, prieš krepšininką, kurį Vilniaus ekipai be nesunkiausiai sekasi stabdyti šioje serijoje. Stabiliai ir rezultatyviai žaidžia Dainius Šalinga visose atkrintamosiose varžybose ir šioje super finalo serijoje rezultatyviau už jį rungtyniauja tik tai komandos kapitonas Paulius Jankūnas, kurio taškų vidurkis finale yra 18. Dainius Šalinga
įmeta 15, Jonas Mačiulis kiek mažiau nei 15. Taigi 3 Žalgirio puolimo lyderiai, štai šie krepšininkai. Ir dar viena klaida, atpuolant krepšį, čia kas Aiconas atrodo sužingsniuoja. Su kamoliu Mantas Kalnietis. Dainius Šalinga. Ką tik pelnės taškus išvedusius komandą į priekį, dabar antrasis iš eilės taiklus metimas ir Žalgiris priekyje 6-3. Na, pirmosios 3 dvikovos pasibaigė didžiuliais skirtumais, sakykim taip, žaidimas galima sakyti jau nuo trečiojo kėlinio vidurio vykdavo praktiškai į vieną krepšį. Tuo tarpu ketvirtosios rungtynės buvo tokios, kurios ilgam įsimins tiek vienos, tiek kitos. Komandos aistruoliams savaime suprantama, jog su visiškai priešingais emociniais atspalviais. Čakas Aiconas nepataiko iš pokrepšio, Mantas Kalnietis tuo tarpu taiklė meta iš toli. 9-3, Žalgiris atitrūksta 6 taškais sužaidus 3 minutės ir 10 sekundžių. Mindaugas Lukauskis. Prieš jį Kalnietis, Lukauskis dvigubą gynybą prieš jį ir atrodo pražanga žalgiriečiai. Pirmoji asmeninė pražanga jam, ketvirtoji komandinė. Čakas Aiconas prasprūsta tarp dviejų varžovų, tačiau trumpam praranda kamulio kontrolę, o dabar jau perdavimas, kurio tikojo Žalgirio gynybą, perimtas kamuolys Jonas Mačiulis. Stapteli laukdamas komandos draugų ir puikiai matydamas situaciją, jog visi 5 Vilniaus komandos žaidėjai jau savo baudos aikštelė arba jos prieigose. O dabar dar vieną skylę suranda varžovų gynyboje žalgiriečiai. Paulius Jankūnas po Manto Kalniečio perdavimo pelno dar 2. Sakykim taip, sąlyginai lengvus taškus ir priverčia prašyti minutės per traukėlės Rimą Kurtinaitį. Sužaidus nepilnas 4 minutės. Šiose rungtynėse pirmajame jų kelinyje Rimas Kurtinaitis jau turi prašyti per traukėlės ir galbūt šiek tiek ir perdėlioti savo komandos žaidimo schemas, nes Žalgiris kol kas pirmauja. Užtikrintai pradėjo šias rungtynės, 11-3 priekyje aikštės šeimininkai. Artūras Jomantas. Jo, mes tą kamulį labai lengvai jau blokuoja Dainius Šalinga ir Žalgirio gynyba kol kas tiksi tarsi puikiai veikiantis laikrodis. Dainius Šalinga vėl po krepšiu, tačiau šį kartą nepataiko žalgirietis ir dabar jau grėsmė aikštės šeimininkų krepšiui. Justas Sinica iš toli, metimas netaiklus ir vėl po savojų krepšiu. Karaliauja Dainius Šalinga, vienas iš pastebimiausių žmonių šiandien kol kas, per tas pirmasis beveik 5 minutės. Mantas Kalnietis, niekas nesugeba sustabdyti dabar jo reido į baudos aikštelę ir Žalgiris labai staigiai. Nuo pat rungtynių pradžios, dominuodamas aikštėje, įgyja 2 ženklę persvarą, 13-3. Rimas Kurtinaitis keičia krepšininkus, Martynas Getsevičius pasirodo aikštėje vietoje Artūro Jomanto. Justas Sinica ir vėl iš labai arti gaudo savo kiekvieną varžovą Žalgirio komandos gynybą. Jau baigiantis atakai skirtam laikui metą Vilniaus klubas, nepataiko, netaiklus ir antrasis metimas ir vėl ima kamuolį Justas Sinica. O dabar jau Marijonas Petravičius po krepšio ir visa Žalgirio gynyba subirėjo per šį trečiąjį varžovų antpolį, kurį beje ir padėjo patys sukurti varžovams. Šį kartą nenusijėmė kamulio po savojų krepšių net 2 kartus. Po ilgos pertraukos Vilniaus ekipa pelno taškus. Dabar nepavyksta pagauti kamulio Jonui Mačiuliui. Ir atėjo laikas reklaminiai minutės pertraukėliai, kuri prasideda Žalgiriui turint 8 taškų persvarą.
Grįžtame į Kauno sporto halę, čia baigėsi dar viena pertraukėlė ir su kamuoliu svečiai, Čekas Eiconas. Na, vienas iš įdomesnių klausimų, ar Žalgirio treneriai šiose rungtynėse laikysis tokios pačios sistemos, atnešusios Kauno ekipai užtikrintą sėkmę trečiajame superfinalo mače ir beveik sėkmę ketvirtosiose rungtynėse Vilniuje. Tai yra žais praktiškai septyniais krepšininkais be savo abiejų vidurio puolėjų. Na, Aurelijus Žukauskas ketvirtose rungtynėse timptelėjo raumenį, buvo trumpam įėjęs į aikštę, tačiau ten spėjo išbūti labai trumpai. Nieko labai rimto, tad žais šiandien Žukauskas ar ne, lems matyt labiau ne jo sveikatos būklė, o trenerių sprendimas ir rungtynių eiga. O kol kas abi komandos keičiasi tritaškiais metimais, pataikė Lietuvos rytas, atsakė tuo pačiu Jonas Mačiulis ir štai dabar Martynas Gecevičius vėl tritaškių metimu mažina varžovų pranašumą. Paulius Jankūnas prasižengia prieš jį, berods Martynas Gecevičius. Pirmoji asmeninė ir tik antroji komandinė pražanga Vilniaus ekipai. Pirmajame kelinyje Žalgirio kapitonas prie baudų metimo linijos. Artūras Melaknis pasirodo aikštėje Žalgirio ekipoje, matyt tik tai gerų žodžių galima buvo įvertinti jo pasirodymą ketvirtose rungtynėse, praleidęs dvi pirmąsias superfinalo dvikovas dėl lygos. Artūras Melaknis įrodė, jog to priverstinė pertrauka neišmušė jo iš sportinio ritmo ir ketvirtose rungtynėse surinko net 17 taškų. Apsigina Kauno Žalgirio ekipa, Janavičius skuba į priekį, šalia Milaknis, Janavičius veržiasi po krepšio ir per Steponą Babrauską pelno 2 taškų Žalgirio komandos gynėjas. Didindamas savo komandos persvarą dar 2 taškais, dabar jau pažeista 3 sekundžių taisyklė. Užsibuvo per ilgai. Baudos aikštelėje Marijonas Petravičius, Žalgiriui vėl pavyksta apsiginti. 19-11, 8 taškų skirtumas, liku žaisti 3 minutės ir 5 sekundės pirmajame kelinyje. Jonas Mačiulis, 10 sekundžių atakai. Ir sėkmingai žaidžia vienas prieš vieną Jonas Mačiulis, bandė dar atlėkti į pagalbą ir aukštai iššoko Čekas Eiconas, tačiau net ir jam nepavyko pasiekti Žalgiriečio mesto kamulio ir vėl Žalgiris įgyja 2-ženklę persvarą ir vėl ją labai greitai mažina Marijonas Petravičius, kuris sėkmingai išnaudoja šiandien kol kas Vilniaus Lietuvos ryto ekipa. Metimais iš pokrepšio taškus renka Lietuvos ryto vidurio puolėjas, tačiau Žalgirio komandos puolimas taip pat gana lengvai randa kelių link krepšio. Justas Sinica prasižengia prieš Žygimantą Janavičių. Trečioji komandinė pražanga svečiams, pirmoji asmeninė Justui Sinicai. Ne, antroji asmeninė jam. Žalgirio gretose aikštėje Tadas Klimavičius. Jam dabar buvo skirtas šis perdavimas, tačiau pro rankų miško kamuolys adresato nepasiekė. Milko Bielica. Steponas Babrauskas iš aikštės krašto, metimas netaiklus, visiškai laisvas atakavo Vilniaus ekipos gynėjas. Janavičius dabar jau reikiuoja komandos draugus, prasideda prieš paskutinę, pirmojo kėlinio minutė. Žalgiris kol kas užtikrintai pirmauja šiose rungtynėse. Mantas Kalnėtis ir prasižengia prieš jį Steponas Babrauskas. Pirmoji asmeninė pražanga, jam ketvirtoji komandinė. Ir štai lygybė pagal pražangas. Dviejų komandų rodikliai vienodi. Mantas Kalnėtis. Perdavimas Klimavičiui. Klimavičiui per rankas skerta Čekas Eiconas. Stos prie baudų metimo linijos. Žalgirio komandos krašto puolėjas. Trečia
trečiasis rungtynės čia Kaune labai rezultatyviai sužaidė Tadas Klimavičius, pelnė 18 taškų, jo serijos taškų vidurkis 8 per kiekvieną finalo mačą. Dabar baudos metimu jis didina savo komandos persvarą. Tačiau taiklus vienas baudos metimas iš dviejų. 22-13, pusantros minutės iki pirmosios rungtynių atkarpos pabaigos. Vilniaus komandoje grįžo į aikštę Artūras Jomantas. Gocevičius perdavimas Babrauskui. Babrauskas meta iš vidutinio nuotolio ir pataiko Vilniaus komandos kapitonas. Turėjo apie ką pamastyti Stepanas Babrauskas po ketvirtųjų rungtynių, kuriuose jis buvo vienintelis krepšininkas nepelnęs taškų savo komandai. Dabar jo dvitaškis metimas sumažina skirtumą, po to apsigina. Svečiai perdavimas Babrauskui, šis tolyn Gecevičiui. Gecevičius dar kartą iš toli, metimas netaiklus ir grumtinės dėl kamulio laimi Žalgirio komanda. Ar išlaikys kamulio Artūras Milaknis, to jam neleidžia padaryti Lietuvos ryto ekipa, tačiau daro tai pažeisdama taisyklės Artūras Jomantas prasižengė. Bandydamas išmušti kamuolį iš žalgiriečio rankų, o tai reiškia, jog Artūras Milaknis stos prie baudų metimo linijos atkrintamosiose varžybose. Artūras Milaknis baudų apskritai nėra metęs ne vienos. Na, galbūt tai nieko ir stebėtino, turint omeny, kad finalo pirmasis dviejas rungtynės praleido. Dėl lygos Žalgirio komandos gynėjas, pirmasis metimas taiklus. 23-15. Ir antrasis taip pat, 24-15, 49 sekundės iki kėlinio pabaigos. Čekas Eiksonas. Milko Bielica. Veržiasi po krepšio metą, pats nusiima kamuolį, pats susikūrė savo šansą antrajam metimui ir antrasis bandymas sėkmingesnis. Ir atrodo, jog grumdamasi su priešininku dėl pozicijos susižeidė šiek tiek Tadas Klimavičius. A, štai šis epizodas trinktelėjo netyčia varžovui alkūnę Milko Bielica. Mes nieko rimto, Tadas Klimavičius lieka aikštėje, tęsia rungtynės ir stumteli Artūras Jomantas Joną Mačiulį, pats Lietuvos ryto krepšininkas turi kiek kitokią šią įvykio versiją, tačiau galioja ta, kurią išfiksavo rungtynių arbitras. Antroji pražanga Artūrui Jomantui ir Jonas Mačiulis stos prie maudų metimo linijos. Verda aistros nuo pat pirmųjų dvikovos akimirkų, kitokių rungtynių matyti ir nebuvo galima tikėtis. Kauno šiose rungtynėse pastatyta labai daug, ypač Kauno Žalgiriui. Nebeturi kur trauktis, nebegali klysti, nebegali pralaimėti Kauno Žalgiriečiai, norėdami tęsti kovą dėl LKL čempionų titulo. Jonas Mačiulis baudų metimais padidino skirtumą vėl iki 9:26:17. 15 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Šakas Eiksonas. Šakas Eiksonas meta iš toli ir pataiko. Sunku tritaškį Šakas Eiksonas. Žalgiriui atsakymui laiko nebelieka. Taigi paskutinėmis sekundėmis Šakas Eiksonas, nepaisant labai kietos Dainiaus Šalengos gynybos, mažina skirtumą iki 6, 26-20 po pirmojo kėlinio. Grįžtame į Kauno sporto halę, čia artėja į pabaigą pertrauką tarp pirmojo ir antrojo kėlinio. Žalgirio komandos kovos šūkis, toks pat veiksmas priešingoje aikštės pusėje, 26 taškų skirtumas. Po to, kai Eiksonas kėlinį užbaigė sunkių tritaškių, tai buvo pirmieji Vilniaus komandos lyderio taškai. 24 taškų vidurkis. Kol kas tokie yra Čeko Eiksono rodikliai puolant varžovų krepšį per kiekvieną mačą. Mindaugo Lukauskio metimas netaiklaus. Donatas Zavackas pasirodė aikštėje antrojo kėlinio pradžioje. Iškart įsirašo ties savo pavardę pirmąjį atkovotą kamuolį. Eiksonas gražiai suklaidinęs varžovus, pelno du taškus Čekas Eiksonas.
26-22. Pavyko jį iš dalies neutralizuoti Žalgiriui ir išspręsti vieną iš svarbiausių problemų šiame finale trečiose rungtynėse. Tose dvikovoje nors ir pelnė 17 taškų Čekas Aiconas, tačiau nebuvo toks dominuojantis žaidėjas, kokį jį yra įpratę matyti Vilniaus komandos gerbėjai. Pavyko bent iš dalies pristabdyti Aiconą, panaudojant tą pačią taktiką ir ketvirtose rungtynėse, tačiau pabaigoje matėme, kad vėl darė, ką norėjo Vilniaus komandos amerikietis ir jo žaidimas pratesimo metu ir ketvirtojo kelinio pabaigoje taip pat buvo viena iš tų priežasčių padėjusių išplėšti Vilniaus komandai pergalę rungtynėse, kuriuose vienu metu atrodė, kad jau Žalgirio krepšininkų indėlis bus svaresnis. Dainius Šalindai atrodo fiksuojama pražanga prieš Čeką Aiconą. Pirmoji asmeninė žalgiriečiai, pirmoji komandinė šiame kelinėje aikštė šeimininkams. Jonas Mačiulis ir Mantas Kalnėtis grįžta į aikštę Žalgirio ekipoje. Donatas Zavackas tuo tarpu pirmasis jo metimas iš toli netaiklus ir vien žalia apranga vilkintis krepšininkai dabar Žalgirio baudos aikštelėje. Mantas Kalnėtis su kamuoliu, 4 taškų skirtumas. Pražanga Donatui Zavackui. Pirmoji asmeninėje. Tas Kalnėtis yra užsuko Žalgirio komandos puolimo variklį. Dainius Šalenga iš trijų taškų zonos, metimas netaiklus. Zavackas atkovojo antrą kamuolį šiandien. Čekas Aiconas. Zavackas suspėjo grįžti. Paulius Jankūnas po savojų krepšiu tam, kad užkirstų kelią labai pavojingam ir aštriam perdavimui Milko Bielicai. Ir Mindaugas Lukauskis. Čekas Aiconas pataiko, dar vienas super tritaškį Čekas Aiconas. Olimpinė ramybė veidė, sumažinus skirtumą iki vieno taško, 26-25. Dvi minutės 10 sekundžių, Artūras Milaknis taip pat puikia galimybė, tačiau šį kartą nepasinaudojo Žalgirio komandos krepšininkas, kad neprarado taiklumo, įrodė Artūras Milaknis ketvirtose rungtynėse, per kurias jisai surinko 17 taškų, didžiąją dalį atakuodamas iš toli. Tačiau šiose rungtynėse kol kas tritaškio pataikyti nepavyko. Artūras Jomantas, jo metimas netaiklus ir ištraukia kamuolį žalgiriečiai. Jonas Mačiulis žvalgosi į priekį ir taiklus jo metimas. Nelaukia, kol suformuos pajėgesnė aukštesnė gynybos siena prieš Jonas Mačiulis. Taiklus dvitaškis ir vėl didina persvarą žalgirietis iki 3 taškų. 28-25. Perdavimas Bielicai. Bielica iš pokrepšio pataiko po Artūro Jomanto perdavimo. Ir vėl skirtumas tirpsta iki vieno taško. 28-27. Prasižengia Milko Bielica. Antroji komandinė pražanga svečiams šiame kelinyje. Pirmoji asmeninė Bielicai. Ir keitimas. Vietoj 4 taškus pelniusio Milko Bielicos aikštėje 6-metės Marijonas Petravičius. Jankūnas grūmėsi dėl kamuolio, atkovoja jį. Ir antrojų bandymų pasiekė tai, ko nepavyko padaryti pirmojų mėginimų. 2 taškai, didinantį Žalgirio persvarą iki 3. Zavackas visiškai laisvas. Na, provokuoja dabar į savotiškai Žalgirio gynybą ir už tai yra baudžiama tritaškių metimų, atstatančių pusiausvyrą rungtynėse 30-30. Beveik 4 minutės sužaist antrajame kelinyje. Paulius Jankūnas, nepaisydamas varžovų gynybos, baigia ataką dar vienu taikliu metimu. Komandos kapitonas pelno savo komandai dar 2 taškus, vėl gražindamas persvarą Kauno Žalgirio ekipai, o dabar minutėse pertraukėlė.
Grįžtame į Kauno sporto halę, kur tęsiasi dar vienas LKL superfinalo karas. Penktasis mūšis 32-30. Vien taškais priekyje Kauno Žalgirio ekipa sužaidus beveik 4 minutės. Iki štai šios Rimo Kurtinaičio paprašytos minutės pertraukėlės. Dviejų taškų skirtumas po to, kai Paulius Jankūnas surengė iš eilės 2 sėkmingas atakas ir 7 taškus pelnęs Žalgirio kapitonas. Dabar pagal šį rodiklį nusileidžia tik 11 metusiam Jonui Mačiuliui. Kovas Lukauskis varžėsi po krepšio ir pažeista dar kartą 3 sekundžių taisyklė. Ilgokai ten prašė perdavimo ir atsidenginėjo Marijonas Petravičius. Bandė pasirinkti kitą atakos tęsinį Lukauskis. Laiko tokiam sprendimui jau nebeturėjo Vilniaus komanda ir kamuolys Žalgirio rankose. Žygimantas Janavičius, Paulius Jankūnas iš 3 taškų zonos. Metimas netaiklus nuo Marijono Petravičiaus. Rankų kamuolys lekia už aikštės ribų. Tai reiškia naują atakai skirtą laiką Žalgiriui ir naują šansą aikštės šeimininkom padidinti savo pranašumą. Beveik įpusėjus antrajam kėliniui. Rungtynėse, kuriuose Žalgiris porą kartų jau turėjo dviženklę persvarą, tačiau Vilniaus komandai pavyko tą pranašumą sumažinti. Štai dabar iki 2 taškų ir tai reiškia, jog varžovas pasiekiamas vienu taikliu metimu. Donato Zavackas perdavimas po krepšiu ir ten vėl karaliauja Marijonas Petravičius. Tiesiog gerokai mažesni krepšininkai buvo likę prie jo. Tiek Janavičius, tiek Kalnietis, tiek ir Šalinga. Ir savo šansą išnaudoja Vilniaus komandos vidurio puolėjas, lygindamas rezultatą. Klysta aikštės šeimininkai, varžovai turi galimybę surengti greitą kontrataką ir ją efektingai užbaigia. Dėjimo į krepšį Čekas Aicunas, išvesdamas į priekį Vilniaus Lietuvos rytą ir logiška Gintaro Krapiko. Prašoma minutės per traukėlę. Portugalė, ką tik matėte rezultatyvų ir taiklų Dainiaus Šalingos metimą, o dabar Donato Zavackas atsako tuo pačiu. Taip. Paskutinysis taiklus Donato Zavacko metimas ir dar baudos metimas už varžovo pražangą. Pataiko šį baudos metimą Donatas Zavackas, pelnantį savo komandą į 6 tašką. Žalgirio gretose vėl aikštėje Tadas Klimavičius. Eina Šalinga, perdavimas Jankūnui. Jankūnas meta, tačiau nepavyksta pataikyti Žalgirio kapitonui, nors situacija buvo ne pati prasčiausia, o dabar stabdydamas Eicono aštrų reidą į baudos aikštelę, nebeturi jau kitos išeities, kaip tik tai pažeisti taisyklės Dainius Šalinga. Pražanga jam ir dabar dar viena pertraukėlė šiose rungtynėse. Grįžtame į Kauno sporto halę, 37-34, čia artėjam link pabaigos antrajam kėliniui, trim taškais priekyje svečiai. Serijoje 3-1 pirmaujantis Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai atsigavę nuo to Žalgirio spurto pirmajame rungtynių kelinyje. Antras Krapikas palydė savo penketą į aikštę. Būdamas patarimus paskutiniajam
Tadui Klimavičiui. Artūras Jomantas ruošęs gražinti kamuolį į aikštę. Donatas Zavackas. Tokas Eiksonas. Ištvara jam Eiksonas. Numeta Jomantui. Jomantas iš toli ir pataiko Artūras Jomantas. Paliko laisvą į žalgiriečiai. Ne pirmą kartą naudojamas gynybinis sprendimas. Stipriai pasigailėjo, matyt, ir šiltų būtų besigailių dėl tokio sprendimo ketvirtose rungtynėse, pačioje ketvirtojo kėlinio pabaigoje. Ir štai dabar taip pat Artūras Jomantas įrodo, jog labai galima jį palikti laisvą prie trijų taškų linijos. Taip, galbūt jis nėra pats pavojingiausias snaiperis Vilniaus ekipoje, tačiau pataikyti gali. Marijonui Matravičiui fiksuojama pražanga prie varžovų krepšio. Pirmoji asmeninė, trečioji komandinė. Jonas Mačiulis pasislėpęs iš komandos draugų užtvaros, meta netaikliai. Rytas nuima kamuolį. Šešimtas persvarą įgyja Vilniaus Lietuvos rytas. Liktų žaisti mažiau nei 3 minutės. Dabar jau sunkiausias turbūt momentas šioje dvikovoje, tiek kiek yra sužaista laiko jau aikštės šeimininkam, Kauno Žalgirio krepšininkam. Donatas Zavackas tą situaciją dar labiau komplikuoja varžovam, pataikydamas 2 taškį 42-34. Mantas Kalnėtis. Šalenga iš 3 taškų zonos. Taiklus metimas po ilgo kostoškų sausros. Pagaliau pataiko aikštės šeimininkai. Šalengos 3 taškis mažina skirtumą iki 5. Zavacko bandymas atsakyti tuo pačiu. Jis meta netaiklį, tačiau Artūras Jomantas laimi dvikovę varžovų baudos aikštelės prieigose. Perdavimas Petravičiui. Petravičius nepataiko. Ir turi greitai grįžti prie savojo krepšio. Čia Donatas Zavackas stabdo Mantą Kalnėtį, prasižengdamas. Staigiai keičiasi įvykiai aikštėje. Antroji asmeninė pražanga Donatui Zavackui, ketvirtoji komandinė svečiams. Milko Bielica grįžta į aikštę. Vietoj Marijono Petravičiaus. Mantas Kalnėtis prameta baudos metimą. 5 taškus kol kas pelnė Žalgirio komandos gynėjas šios dienos rungtynėse. Vietas žmogus, kuris pasižymė taip pat stabilių žaidimų šioje superfinalo serijoje. Dabar jau Mindaugas Lukauskis išmaudo savo varžovą, prasiverždamas palei galinę liniją. Galbūt labiau tikėjosi galimo tolimo šūvio Mantas Kalnėtis. Ir nelygal arti prisertinės prie Lukauskio. Vėliau jau sustabdyti varžovą nebegalėjo. Skirtumas vėl didėja iki 6 taškų, 38-44. Sudėtingas metimas. Pastaruoju metu Vilniaus komandos su gynyba pastabimai pagerėjo ir tai visų pirma jaučia Žalgirio ekipa. Sunkiai surandantį būdų ir spragų bei galimybių pelnyti taškus. Mačiulis nenubaudė varžovą akimirksnį praradusio koncentraciją. Gintaras Krapikas įsitikinęs ir neužfiksavo teisėjų pražangos prieš jo komandos žaidėją. Pabėlica. Netaiklus jo metimas, tačiau vėlgi pralaimi kovą dėl atšokusio kamuolio žalgiriečiai ir Jonui Šiuliui dabar fiksuojama trečioji asmeninė pražanga. Rodo, jog buvo pasibaigęs atakai skirtas laikas Jonas Mačiulis. Rungtynių arbitras sako, ne, dar buvo likęs šiek tiek laiko. Vėlgi tokios situacijos, kurios neveikiant 24 sekundžių laikrodžiui, yra pačios painiausios, kelia daugiausiai ginčių, emocijų ir aistrų.
Donatas Zavackas prie baudų metimo linijos. Pirmasis baudos metimas taiklus. Šiandien Donatas Zavackas kur kas rezultatyvesnis ir aktyvesnis negu poro pastarųjų dvikovų. Rezultatyviausiai kol kas šioje serijoje jis žaidė per pirmąjį mačą, kuriame pelnė 8 taškus, po to atitinkamai buvo tokie skaičiai 5-0-1, o štai dabar jau jo sąskaitoje šios dienos rungtynėse 10 taškų. Ir vėl padidėjęs Vilniaus komandos pranašumas, klysta Žalgirio ekipa. Saičiamas su kameliu paskutinę antrojo kelinio minutę, 8 taškų skirtumas. Atsigina Žalgiris atimdamas kamelį iš Čeko Eiceno, o po to jau fiksuojama pražanga Artūrui Jomantui. Ir vėl daug apeliacijų, daug nuomonių tenka išklausyti šiandien arbitrams. Trečioji pražanga ir Artūrui Jomantui, taigi lygiose sąlygose dabar ir jis, ir Jonas Mačiulis, kuris taip pat užsidirbo, susirinko 3 pražangas. Na vėlgi, čia diskutuoti galima turbūt tik tai tuomet, kai žaidi, kuomet yra tas rungtynių įkarštys, emocijos. Peržiūrėjus po kažkiek laiko, nusiraminus, peržiūrėjus šią situaciją, tai taptų pripažinti ir pačiam Vilniaus komandos žaidėjui, kad taip, arbitrai visiškai teisūs. Buvo kontaktas su prabėgančiu pro šalį Mantu Kalniečiu, tyčinys, netyčinys, čia jau kitas klausimas. Esmės tai nekeičia, Mantas Kalnietis prie baudų metimo linijos. Pirmasis baudos metimas buvo netaiklus. Rimas Kurtinaitis. Antrąjį baudos metimą Mantas Kalnietis, skirtumą sumažino vienu tašku, jo Mantas sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio, kaip beje ir Dainius Šalenga, Justas Sinica vietoj Vilniaus komandos krašto puolėjo, kurio pagrindinė poilsio priežastis matyti yra tos 3 asmeninės pražangos, dar neįpusėjus rungtynė. Mindaugas Pakauskis, Donatas Zavackas. Ir sužingsniuoja, ar prasižengia Artūras Milaknis. Taip, prasižengia Milaknis, ranka užtverdomas kelią į baudos aikštelę. Pirmoji pražanga jam, tačiau jau 5-oji Žalgirio ekipoje, tai reiškia jo 10 taškų surinkęs Donatas Zavackas. Stoja prie baudų metimo linijos ir bent jau pagal tai, kaip žaidžia jis pirmuose 2 keliniuose, galima jį įvardinti kaip vienu iš tų žaidėjų, kuris daro daugiausiai problemų Žalgirio komandos gynybai. Taip ir taip jis pagal pelnomus taškus dabar rezultatyviausias krepšininkas, 12 jų jau surinko. Iki didžiosios pertraukos Donatas Zavackas. 9 taškų persvarą turi svečiai ir ten į pabaigą antrajam kėliniui 48-39. Mantas Kalnietis su kamuoliu. 10 sekundžių lieka atakai. Nesėkmingas bandymas pelnyti 2 taškus, po to jau nepavyksta kovoti kamuolio Pauliui Jankūnui. Ir Vilniaus Lietuvos rytas vėl turi dar šiek tiek laiko paskutiniai atakai šiame kelinyje. Čekas Seicinas pameta kamuolį, jis tiesa susigražino, tačiau labai trumpam ir štai taip chaotiškai baigėsi antrasis ir kelinys. 48-39 po 2 kelinių. Vilniaus Lietuvos ryto komanda pirmauja 9 taškais, dabar didžioji pertrauka. Tiesi didžioji pertrauka Kauno sporto halėje, tęsime tiesioginę transliaciją ir netrukus prasidės trečiasis kelinys. 5-osios LKL superfinalo serijos rungtynės. Serijos, kurioje iki galutinės pergalės Vilniaus komandai trūksta 1 laimėtų rungtynių ir per antrąjį kelinį Lietuvos rytas parodė ir žaidimu ir skaičiais, kad yra pasiruošęs tą ketvirtąją pergalę iš
iškovoti šiandien. Žalgiriogi tikslai, aišku, visiškai priešingi. Tačiau po didžiosios pertraukos trečiai kėlinį aikštės šeimininkai pradės turėdami 9 taškų deficitą ir labai prastai sužaidė antrąjį rungtynių kėlinį, kurį pralaimėjo 13-28. Puolimą ir gynybą daugiau kalbėti net ir nereikia. Viską pasako štai šie skaičiai. Pirmasis 10 minučių aikštės šeimininkai atrodė gyvesni, aštresni ir tikslesni, tačiau dabar po 20 minučių beveik visose statistikos kategorijose jie nusileidžia varžovams. Vienintelis rodiklis, pagal kurį pirmaujama, yra pagal klaidas. Dviem klaidom mažiau padarė Žalgiris negu Lietuvos Rytas, tuo tarpu varžovai taikliau meta baudas, dvitaškius ir tritaškius, gerokai sėkmingiau kovojo dėl atšokusių kamuolių. 19-12 ir iš tų 19 net 6 nuimta po varžovų krepšiu. Mindaugas Lukauskis įsiveržė į baudos aikštelę, praslysdamas pro Žygimantą Janavičių ir pelno pirmosius taškus savo komandai. Tai yra pirmas kartas, kuomet Lietuvos Rytas skyrė dviženklę persvarą šios dienos rungtynėse 50-39. Bet dabar labai daug kas priklausys nuo to, ar Žalgirio treneriams pavyko rasti atsakymus į tai, kasgi blogai vyko komandos žaidime antrajame kelinyje, kuriame ryškia iniciatyvą turėjo Vilniaus Lietuvos Ryto ekipa. Nuo to, ar sugebės surasti sprendimus ir ar tuos sprendimus sugebės įgyvendinti žaidžiantys krepšininkai, gali priklausyti ir tas faktas, ar Žalgiriui šiandien nesibaigs šis sezonas. Jomantas pardavimas po krepšio ir Paulius Jankūnas prasižengė prieš Marijoną Petravičių. Tiksliai įžaidė kamuolį dabar Vilniaus Lietuvos Ryto krepšininkai. Paulius Jankūnas nebelabai ir turėjo kitą pasirinkimą po to, kai kamuolys atsidūrė Marijono Petravičiaus rankose. Du baudos metimai. Na, jeigu kalbėsime apie surprizus, tai galima sakyti, kad Kozirinį Tūzą iš savo kaladės Rimas Kurtinaitis ištraukė, juo tapo Donato Zavackas, žaidęs tik tai antrajame kelinyje, tačiau per tą laiką surinkęs 12 taškų ir tapęs rezultatyviausių krepšininkų. Vilniaus Lietuvos Ryto ekipoje šios dienos rungtynėse, kol kas po 20 minučių, vienas taiklus baudos metimas iš dviejų, 51-39. Paulius Jankūnas stringa varžovų gynyboje, Eipsenas gelbsti kamuolį ir pradeda savo ataką, gana greitą ataką Vilniaus Lietuvos Rytas. Netaiklus Sinicos metimas, tačiau ir vėl pralaimėta kova dėl atšokusio kamulio. Žalgirį vers dabar vėl sukandus dantis arti prie savojo krepšio, kadangi du taškus dabar dėjimų iš viršaus pelno Justas Sinica. Ir štai matėte, kokia didžiulė persvara dabar jau turi kovodami baudos aikštelėse svečiai. 22-13. 14 taškų skirtumą Žalgiriui ir trečiojo kėlinio pradžia klostosi labai sunkiai. Jonas Mačiulis, pražanga Artūrui Jomantui. Ketvirtoji asmeninė Jomantui šios dienos rungtynėse. Ir vietojo žmogus, kuris pridarė kol kas daugiausiai nemalonumų Žalgiriui. Per pirmasis 20 minučių 12 taškų pelnęs Donatas Zavackas. Tai nešalinga perdavimas Jankūnui. Jankūnas visiškai laisvas po krepšiu, tai klaus jo metimas. Ir pirmieji Žalgirio taškai trečiajame kelinyje. Mažinant įskirtumą iki 12. Vėl perdavimas Marijonui Petravičiui ir vėl tik tai pražangomis nutraukė šią ataką aikštės šeimininkai. Paulius Jankūnas vėl kartą per rankas varžovui. Trečioji pražanga Žalgirio kapitonui. Tris pražangas yra surinkęs ir Jonas Mačiulis. Taigi Mačiulis ir Jankūnas žaidėjai, kurie yra gynybiškai svarbus ir mirtinai reikalingi Žalgiriui. Turi po tris pražangas, sakykim taip, didelio pavojaus dar nėra, tačiau trys pražangos tai ne viena. Marijonas Petravičius.
metimais didina skirtumą vėl iki 14. Jis Jankūnas iš 3 taškų zonos, netaiklus metimas ir dar labiau gerino savo statistiką, rūpinėsi dėl atrokusių kamuolių. Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai, kamuolys nuo žalgiriečių kojų palieka aikštę. Matas Zavackas. Matas Lietausis. Perdavimas Zavackas. Zavackas kamuolį pameta. Jonas Mačiulis sugeba numesti jį Mantui Kalniečiui. Kalnietis palaukė komandos draugų. Ir vėl nedidelė pauzė, kol bus pavalytas parketas. Jonas Petravičius, antroji asmeninė pažanga. Vilniaus komandos vidurio puolėjai, vietoj Žygimanto Janavičiaus, aikštėje Artūras Milaknis. Ar tai reiškia, jog jis galbūt bandys tapti to krepšininku, kuris išjudins šiaip jau pastarosiomis minutėmis stringantį Žalgirio puolimą. Nepavyksta pelnyti taškų Jonui Mačiuliui. Na, be jokios abejonės, tas labai sėkmingai sužaistas antrasis kėlinys suteikia labai daug pasitikėjimo savo jėgomis Vilniaus Lietuvos ryto ekipai. Tuo labiau, kad ir prasidėjus trečiajam kėliniui jie sugebėjo padidinti savo pranašumą. Dabar Donatas Zavackas prasižengė trečiąjį kartą. Dainius Šalenga atrodo stos prie baudų metimo linijos. Ketvirtoji komandinė pražanga Lietuvos ryto ekipai šiame kelinyje ir minutės per traukėlę. Nerimo kelinys, nerimo minutės Kauno Žalgirio ekipai atsiliekančiai 14 taškų skirtumų. Ir aišku, sustiprėjusios Vilniaus komandos viltys šiomis rungtynėmis užbaigti 2008-2009 metų sezoną. Na, skirtumas nėra didelis, kad būtų galima pradėti kalbėti apie kažkokias pabaigas. Jos gali būti pačios įvairiausios, kaip matėme, sunku nuspėti įvykių seka ketvirtose rungtynėse, netgi tada, kai jau galbūt daugelis ir pagalvoja, kad viskas yra aišku tose rungtynėse. Nepataiko antrojo baudos metimo Žalgirio komandos krepšininkas, o dabar vėl perdavimas po krepšiu ir ten jau nesustabdomas Marijonas Petravičius, pelnantis savo komandai 13-ąjį tašką. Ir ten jį labai sėkmingai išnaudoja žaisdami Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai, pasinaudodami tuo, jog Žalgirio treneriai naudojasi tą pačią taktiką, kuri buvo sėkminga visų pirma žaidžiant gynyboje prieš pavojingiausius varžovų krepšininkus. Tai yra sėdant atsarginių žaidėjų suolelio abu Žalgirio aukštaūgiai, o juos bandantiems pakeisti Žalgirio komandos priekinės linijos žaidėjams kartais trūksta centimetrų, kartais trūksta galbūt tiek jėgos, o kartais galbūt tiesiog ir ištvermės grūmentis su savo varžovais. Ir jeigu neklystu, taip, Aurelijus Žukauskas pasirodys aikštėje pirmą kartą šios dienos rungtynėse. Petravičius surinkęs 13 taškų, sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio. Jį keičia Mirko Bielica, Aurelijus Žukauskas pirmą kartą šios dienos rungtynėse pasirodo aikštėje. Ir dar vienas taiklus metimas. Justas Sinica užbaigė savo komandos ataką, didindamas skirtumą iki 18 taškų. Tai jau ne tiesiog duobė, tai jau labai rimta krizė Žalgirio komandai. Pusėjo trečiasis kėlinys. Paulius Jankūnas įbūtą kamuolį Aurelijui Žukauskui į rankas, o po to prasižengė Mindaugas Lukauskis. 60-42. Pasinicos tritaškio. Ir
žalgirio gerbėjų armija. Rutkauskas pataiko baudos metimą, pirmasis jo taškas šios dienos rungtynėse. Nežaidė trečiajame mače, vos 14 sekundžių buvo aikštėje ketvirtosiuose rungtynėse Aurelijus Žukauskas. Štai dabar dviem baudų metimai sumažina skirtumą iki 16, lygiai 5 minutės iki trečiojo kėlinio pabaigos. Mindaugas Lukauskis ir perima kamuolį Paulius Jankūnas. Ir kala į Vilniaus komandos krepšį, nes ryžo dabar aktyviau gintis ir kiečiau stabdyti varžovą Justas Sinica. Nu taip, išvengė pirmą bumtelėjimą, neprarado kamuolio Paulius Jankūnas ir dėjimo iš viršaus vėl mažina skirtumą. Ryto Bielica. 14 taškų skirtumas, taip, persvara galbūt ir solidi, turint omeny, kaip vyksta šios rungtynės ir tai jau abi komandos daug dėmesio skiria savojo krepšio gynybai, tačiau tikrai toli gražu dar ne ta, kuri garantuotų kažką šiandien Vilniaus Lietuvos ryto ekipai. Taip, galbūt šiek tiek ramiau gali žaisti dabar svečiai, galbūt juos leginti psichologinė įtampa jau sumažėjo iki minimumo, tačiau Žalgiris vėlgi komanda turinti taip pat kovotojų charakterį ir pasižiūrėsime, kaip įklostysis viskas po šios minus. Kiek mažiau nei 5 minutės lieka žaisti trečiajame kelinyje, grįžta į aikštę Žalgirio penketas, rezultatyviausi krepšininkai buvo jūsų ekranuose Mačiulis ir Jankūnas 11, po 11 Dainius Šalinga 10, Vilniaus komandoje Petravičius 13, Zavackas 12, Eitsonas 10. Vilniko Bielica prie baudų metimo linijos, pirmasis metimas tai bus 61-46. Skrėjo pro šalį, Žalgiris nusijima kamuolį, paskaimėtis. Tatenas Dabrauskas prasižengė prieš varžovą ir Žalgirietis mes du baudos metimus. Antroji pražanga Štefanui Dabrauskui, šeštoji komandinė. Tokios pražangos turėtų būti palankios naudingos Kauno Žalgirio ekipai. Su pirma, tai yra galimybė laisviem rinkti netrukdomiam taškus, aišku, pataikant. Baudos metimus turės galimybę dar pakartoti šį metimą Dainius Šalinga, per anksti žengė Milta Bielica į baudos aikštelę. Dabar tas be to, kad nieks netrukdė dabar mesti baudas, dar nereikia pamiršti ir to, jog kiekviena tokia pauzė galimybė atsipūsti. Ypač tiems žaidėjams, kuriems viso šios serijos metu tenka didžiausias krūvis. Tokas Eitsonas, jo metimas netaiklus, skirtumas štai, sumažėjo jau iki 13 taškų. Ir dar daugybę laiko iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Nepavyksta pataikyti iš toli, tačiau Paulius Jankūnas laimi kovą po varžovų krepšių, mažindamas skirtumą iki 11. 50-61, 3 minutės 45 sekundės. Nes Milaknis valdo korpusį Čeko Eitsoną. Ir taip pat penktoji komandinė pražanga. Žalgirio ekipai antroji asmeninė Artūrį Milaknį ir Čekas Eitsonas tos prie baudų metimo linijos. Marijonas Petravičius grįžta į aikštę. Mes pradamėtis nenori, kad jo komanda išleistų iniciatyvą iš savo rankų. Vienas baudos metimas taiklus iš dviejų. Čekas Eitsonas pelno 11 į tašką savo komandai. Ir padidina persvarą iki 12. Vilnius Šalinga. Metimas iš dviejų taškų zonos taiklus. 52-62. Skirtumas tirpsta iki 10 taškų. Nuo to momento, kai buvo iki 18 taškų pranašumą, Žalgiris jau atmetė 8 taškus, dabar galės atmesti ir visus 10, jeigu pataikys baudos metimus Dainius Šalinga, tačiau juos mes jis jau po Rimo Kurtinaičio paprašytos minutės pertraukėlės.
Kiek daugiau nei 3 minutės lieka žaisti trečiajame kelinyje, penktosiose LKL superfinalo rungtynėse, kuriomis finalo serija gali baigtis, tačiau gali ir nesibaigti. Žalgirio komanda daro viską, kad taip neatsitiktų, kad serija grįžtų į Vilnių, bent jau šeštosioms rungtynėms, tačiau arčiau tikslo šiame mače. Kol kas svečiai Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai vienu metu turėjo 18 taškų persvarą. Žalgiris tą persvarą dabar aptirpdė iki 10 ir dar 2 baudos metimai. Dainius Šalingas tos prie baudų metimo linijos. Šiandien 21-asis Kauno ekipos numeris. 20-asis numeris yra pelnęs savo komandai, metęs 5 baudas, pataikęs 3. Šis metimas taiklus. Ir antroji bauda taip pat pasiekė tikslą. Dainius Šalinga mažina skirtumą iki 8. Štai taip. Kai Vilniaus ekipa įgyjo 18 taškų skirtumą, tarsi sužeista žvėris pasijuto įspaustas į kampą Kauno Žalgiris ir atsakė 10 iš eilės taškų. Dabar po ilgesnės pertraukos vėl grįžta prie savo sėkmingo žaidimo schemos Vilniaus Lietuvos rytas. O ta schema šiandien gana dažnai yra tokia. Perdavimas Marijonui Petravičiui ir 2 taškai metant iš po krepšio. Užsižaidžia su kamuoliu dabar Čekas Aicinas, praranda jį aikštės viduryje ir sukuria kiekybinę persvarą po varžovų krepšių Kauno Žalgiris, kurią užbaigia taikliu 2 taškų metimu Aurelijus Žukauskas. Vėl 8 taškų skirtumas, 2,5 minutės iki kėlinio pabaigos. Minuto Bielica. Petravičius ir Bielica dabar 2 centrais tęsia rungtynės Vilniaus komanda. Petravičius meta pirmą kartą netaikliai, tačiau ima kamuolį ir po to jau jam per rankas kerta Aurelijus Žukauskas. Antroji pražanga jam, Marijonas Petravičius tos prie baudų metimo linijos. 13 taškų pelnė Vilniaus komandos centras. Lietuvos ryto komandos vidurio polėjas. Šiuo vėl pataiko vieną baudos metimą iš 2. Taigi skirtumas išauga iki 9 taškų. 56-65. Liktų žaisti daugiau nei porą minučių trečiajame kelinėje. Dainius Šalingas sunkus metimas per varžovų rankas ir kamuolys tarsi pamastęs kristi ar ne krenta į krepšį. 3 metimas, kuris mažina skirtumą iki 6. Žalgirio komanda tęsia spurtą ir toliau tirpdo varžovų persvarą. Artėjant į pabaigą trečiajam šių rungtynių kėlinį nepataiko Bielica, o po to prasižengia vienas iš 2 žalgiriečių stumtelėjusių kovojusių dėl kamuolio varžovą. 21-asis numeris Artūras Milaknis. Jam fiksuojama 3 pražanga. Mindaugas Lukauskis tos prie baudų metimo linijos. Bielica prieš sėsdamas ant atsarginių žaidėjų suolelio dar išklauso žaidimo Kurtinaičio pamąstymus apie keletą epizodų. Tuomet jis buvo aikštėje. Mindaugas Lukauskis tuo tarpu pirmąjį baudos metimą pataiko 5 taškai. Ir tai 100% pataikymas, bei ne vieno metimo iš toli šiandien netliko. Mindaugas Lukauskis apie baudą sumetęs, dabar jis vėl padidina skirtumą iki 8. Minutė 35 sekundės. Iki 3 kėlinio pabaigos Mantas Kalnietis ir Renato Zavackas iš Mašakamo lygų. 10 sekundžių lieka šiai Žalgirio atakai, kaip jau minėjau, dar prieš rungtynių pradžią išėjo išrikiuotės dalis švieslintės funkcijų, neveikia 24 sekundžių laikrodis. Tai yra papildomi sunkumai ir žaidėjams, ir rungtynių arbitrams. Donatas Zavackas prasižengia 4 kartą. Vienas iš rezultatyviausių ir naudingiausiai žaidžiančių Vilniaus komandos krepšininkų priverstas yra vėl palikti aikštę, sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio vietojo Artūras Jomantas. Dainius Šalinga, taip bus jo baudos metimas.
Kalenga tampa rezultatyviausiu Žalgirio krepšininku, jis jau surinko 17 taškų. Ne, jau 20 taškų, taip. Dainės Šalingo sąskaitoje. Ir dar du taiklus baudos metimai, vėl mažinantį skirtumą. Čekas Eitsonas gražino kamuolį į aikštę, Rimas Kurtinaitis gražino į penketą Milko Bielicą. 6 taškų skirtumas. Bielica numeta kamuolį į Sinicą. Sinica meta iš 3 taškų zonos, metimas netaiklus. Kamuolys atitenka Kauno Žalgirio ekipai, kurioje atsiranda dar viena galimybė priartėti prie varžovų, išsikapsti. Sunkiai dirbdami, sunkiai ardami, išsikapsti iš tos duobės Kauno Žalgirio krepšininkai. Ir beveik jau mato tebe pirmaujančius, tačiau jau labai netoli nutolusius savo priešininkus. 6 taškų skirtumas. Paskutinė ataka įskirta laiko sekundę, meta Dainius Šalinga, metimas netaiklus, kasgi sugriebs kamuolį, Mantas Kalnietis paima jį. Gali iš naujo rengti ataką Kauno Žalgirio krepšininkai, pasinaudojo šiek tiek sutrikusių varžovų veiksmais, neužtikrintai kovojusių dėl kamulio veiksmais. Ir štai įgyje papildoma galimybė, Arturas Jomantas kamulį iš varžovo rankų praktiškai išmuša. 10 sekundžių lieka Žalgirio atakai. Mantas Kalnietis. Ir 25 iki kelinio pabaigos, Kalniečio metimas iš tolinio taiklus, Sinica į makamulį. Na, kaip be pasibaigtų šis kelinys, jau dabar aišku, kad viskas presis ketvirtajame kelinyje, jeigu jo užteks. Tą mes pamatysime, tačiau dabar viena iš paskutinių Lietuvos ryto komandos atakų, galbūt net paskutinis puolimas. Marijonas Petravičius pučia jo metimą. Aurelijus Žukauskas nutraukdamas pavojingą varžovo ataką. Šalingo šūvis iš toli, kamuolys trenkiasi į lanką ir nukrinta į aikštę. Justui Sinicai į rankas. Taigi po 3 kelinių 6 taškų skirtumas. 67-61. Priekyje Viltame į Kauno sporto halę, kur po 14 sekundžių prasidės ketvirtasis 5 LKL superfinalo rungtynių kelinys. 67-61 po 30 minučių. 6 taškų skirtumas. Trečiąjį kėlinį Žalgiris vienu metu pralaiminėjo labai stipriai, tačiau kėlinio pabaiga priklausė Žalgirio ekipai, kuri netgi sugebėjo tą 10 minučių atkarpą ir laimėti, sumažindama skirtumą iki 6 taškų. 22-19. Toks yra trečiojo kėlinio rezultatas. Nors pats kėlinys vyko labai banguotai. Sėkmingai pirmasis 4 minutės sužaidė svečiai, Žalgiris surado jėgų ir būdų kaip atsitiesti ir beveik panaikino varžovų pranašumą, prasižengė Milko Bielica puldamas varžovų krepšį. Arturui Jomantui išfiksuoja pražangą dabar. Milko Bielicai antroji pražanga. Pražanga, kurią galima įvertinti kaip klaidą, kadangi kamuolys buvęs Lietuvos ryto rankose, dabar jau Žalgirio ekipa kontroliuoja jį ir rengia savo ataką. Žygimantas Janavičius numeta kamuolį už aikštės ribų, ten, kur nebuvo ne vieno jo komandos draugo. Na taip, sėdėjo ten Žalgirio komandos aistruolis, vilkintis Jono Mačiulio pavardę ir numerį pažymėtais marškinėliais, tačiau jo dalyvavimo šioje Žalgirio etapoje rungtynių arbitrai neįvertino. Matujanavičius fiksuojama antroji asmeninė pražanga. Tokiai taip apsilygino žaidimas, o abiejų komandų spurtų trečiajame kelinyje galima tikėtis, jog šio mačo likusi dalis bus ir labai emocinga, ir labai įtempta. Marijonas Petravičius. Jomantas Eitsonas su kamuoliu. Pusantros minutės sužaista šiame kelinyje. Čekas Eitsonas numeta kamuolį Bielicai. Bielica priverčia prasižengti Tadą Klimavičių.
verždamasis pro galinę liniją. Tai tik pirmoji pražanga Tadui Klimavičiui. Ant atsarginių žaidėjusių suolelio vis dar sėdi 4 pražangas turintys ir 11 taškų šiandien pelnęs Jonas Mačiulis. Jis yra pavojingiausioje situacijoje, kalbant apie asmeninės pražangas. Vilniaus komandoje tokių krepšininkų jau 2, Jomantas ir Zavackas. Daugiau Lukausko metimas netaiklus, nusiima kamuolį Paulius Jankūnas ir Žygimantas Jonavičius pradės dar vieną ataką. 69-63. Du taškus kol kas pelnė abi komandos šiame kelinyje. Vaitis Šalenga. Paulius Jankūnas. Dabar jau jo metimas netaiklus, kamuolys aukštai pakilęs liečia krepšio konstrukciją ir atitenka apsigynusiems Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkams. Tai Jonas Mačiulis atrodo jau laukia tik tai paskutinio ženklo. Ir kai tik tai bus galimybė, grįžti į aikštę žalgirio komandos krašto puolėjas. Paulius Jankūnas koja stabdo kamuolį ir išvengė labai nemalonios situacijos, kuomet kamuolį po krepšį būtų gavęs Milko Bielica. Jonas Mačiulis dabar grįžta į aikštę. 2-2 kol kas toks šio kėlinio rezultatas. Kėlinio, kuriame sužaista jau daugiau nei 2 minutės. Čekas Eiksonas. Eiksonas atitrūksta nuo savo gynybos priešininko. Metimas netaiklus, tačiau Žalgirio komandos centras Aurelijus Žukauskas. Na, pernelyg jau buvo sunkiai užduotis dabar jam tvarkytis ne tik su Marijonu Petravičiumi, tačiau ir su Milko Bielica. Ir būtent pastarasis krepšininkas atkovoja skamulį varžovų baudos aikštelėje, pelno 2 taškus savo komandai. 71-63. Jonavičius į baudos aikštelę, tačiau kaip vagia kamuolį iš jo Mindaugas Lukauskis. Ir dabar panašu, kad bando mažinti tempą ir rungtynių spartą Vilniaus Lietuvos ryto ekipa. Stengiasi ilgai žaidinėti kamuolį, ruošdami puolimą ir atakuoti tik tai atsiradus geresnei progai. Na, dabar nepataiko Čekas Eiksonas. Ir ta proga metimui nebuvo pati geriausia, nors yra ir šiose rungtynėse matėme kokius 2 sunkius tritaškus. Yra įmetęs Čekas Eiksonas, taigi tai žmogus, kuris pavojingas bet kurioje vietoje, mesdamas iš bet kur ir bet kaip. Žalgiris be abejonės puikiai tą žino, šiandien jis kol kas leido Čekui Eiksonui pelnyti 11 taškų. Ir kalbant apie šią akimirką, tai yra kol kas mažiausiai rezultatyvios Čeko Eiksono rungtynės šioje finalo serijoje. Na, dabar Žalgiriui pavyksta atsikovoti kamuolį po savojų krepšių. Dar 2 krepšininkus pasiruošęs įleisti į aikštę Gintaras Krapikas. 4 minutės ir 10 sekundžių sužaista ketvirtajame šių rungtynių kelinyje. Stringa gynyboje Paulius Jankūnas. Dabar nepralaužiamą sieną sudarė iš savo žmonių Lietuvos ryto priekinę liniją. Čekas Eiksonas ir 2 taškus pelno Čekas Eiksonas ir dar stos prie baudų metimo linijos. Vėlgi akimirkai nuleido akis nuo jo įdengęs žmogus ir Čekas Eiksonas vėl baudžia Žalgirį 2 taškiu ir dar gali nubausti ir baudos metimu. Tačiau jau po reklaminės minutės pertraukėlės. Čekas Eiksonas dabar stos prie baudų metimo linijos. 13 taškų surinkęs Lietuvos ryto amerikietis gali padidinti skirtumą vėl iki 11 taškų savo komandos naudai. Tą jis ir padaro, pataikydamas baudos metimą. 74-63. Šaltas Kalnietis. Jonas Mačiulis iš 3 taškų zonos. Taiklaus metimas. Jonas Mačiulis mažina skirtumą iki 8. 66-74. Trumpa ir rezultatyvi Žalgirio ataka. Būtent štai tokio žaidimo dabar reikia aikštės šeimininkams. Ir
Aišku, laikas dabar, esant dabartiniam rezultatui, yra Vilniaus komandos sąjungininkas. Jiems skubėti niekur nereikia. Juos tenkina protingas žaidimas, ilgesnės atakos. Ypač, aišku, jeigu jos baigės iš tai, kaip matėme dabar, Artūras Jomantas pelno du taškus. Čia Manto Kalniečio perdavimo perima Mindaugas Lukauskis. Ir 10 taškų skirtumas išlieka. Per tą laiką jau ištiksėjo dar vieną ketvirtojo kėlinę minutę. Jonas Petravičius spėjo net pakelti kamuolio į viršų Vilniaus komandos vidurio polėjas. Jam kerta per rankas Paulius Jankūnas. Dabar dar vieną minutės per traukelį, o po jos kamuolį į aikštę gražins Vilniaus Lietuvos ryto ekipa. Šiame kelinyje, ar jis bus paskutinis apskritai šį sezoną, tai priklausys nuo to, kaip abi komandos sužaista likusį laiką. Kol kas Lietuvos rytas 10 žingsnių arčiau savojo tikslo ir šios dienos rungtynėse, ir šioje finalo serijoje, ir apskritai visą šį sezoną. 3-1 pirmaujantys šioje serijoje Lietuvos ryto krepšininkai dabar turi 10 taškų persvarą. Ir dar ir kamuolį savo rankose. Ketvirtoji komandinė pražanga buvo užfiksuota Žalgiriui. Čia kas Eiksonas meta netaikliai. Dainius Šalenga ima kamuolį po savojų krepšių. 4:20. Iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. 76-66 priekyje svečiai. Tadas Klimavičius. Jo metimas netaiklus. Kietos grumtynės dėl atšokusio kamuolio. Skausmingos jos tiek vienos, tiek kitos komandos žaidėjams, tačiau kitokio krepšinio matyti ir tikėtis negalima. Šią dvikovą laimi Vilniaus Lietuvos rytas, taip nuo Tado Klimavičiaus peties. Kamuolys palieka aikštę, o Gintaras Krapikas gražina į penketą Aurelijų Žukauską. Kurį laiką nei viena, nei kita komanda nepelno taškų, tačiau yra tai situacija, kuri tinka pirmaujančiai Lietuvos ryto ekipai. Marijonas Petravičius, prieš jį Aurelijų Žukauskas. Petravičius meta, nepataiko ir atsikovojęs kamuolį Žalgiris pereina į varžovų aikštės pusę. Delsti Kauno ekipai laiko ir galimybių jau nėra. Nepataiko iš toli Dainius Šalenga ir vėl tarsi užrišti abu krepšiai per pastarąsias porą minučių. Čia tas Eiconas stabdo savo komandos narius, rodinamas, koks bus atliekamas derinys. 3:25 lieka žaisti šiame kelinyje. Zavackas paliktas vienas, meta iš toli ir pataiko tritaškį, kuris didina skirtumą iki 13 taškų. 79-66. Štai tas kritinis laikas Kauno Žalgirio ekipai. Jonas Mačiulis. Netaiklus jo metimas ir kamuolys atitenka varžovams. Čekas Eiksonas pereina į varžovą aikštės pusę. Na, atrodo jau toks įspūdis, kad po truputį senka energijos atsargos Žalgirio komandos žaidėjų akumuliatoriuose. Aurelijus Žukauskas laiko varžovą sugriebęs už marškinėlių. Pražanga jam. Ketvirtoji asmeninė, penktoji komandinė. Ir dabar tas žaidėjas, kurio aprangos stiprumo išbandė. Aurelijus Žukauskas tos prie baudų metimo linijos. Vis tvirčiau kontroliuoja situaciją šiose rungtynėse Vilniaus Lietuvos rytas. Marijonas Petravičius baudos metimą prameta. Gintaro Krapiko veidos viską pasako. 16 taškų šiandien surinko Vilniaus komandos centras. Tradiciškai pataikydamas dabar antrąjį baudos metimą po to, kai prametė pirmąjį. 17 taškas ir į aikštę grįžta komandos kapitonas. Donatas Zavackas pataikęs labai reikalingas. Svečiams tritaškį sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio. 2:45 lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. 14 taškų skirtumas. Ir visa ta šio kėlinio eiga, pastarųjų, sakykime, 3-4-5 minučių eiga, leidžia daryti prielaidą, jog tai gali būti ir paskutinės minutės šiame LKL sezone. Čia kas Eiksonas su kamuoliu. 12 taškų skiria komandas.
Suvokdami, jog būtent jie dabar yra padėtie šeimininkai ir vėl neskuba Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai. Lukauskis, bandymas perduoti kamuolį Marijonui Petravičiui, baigėsi klaida, skuba į priekį Žalgirį, Šalenga pats veržiasi po krepšiu ir pelno 2 taškus, 2 minutės 7 sekundės. Dainius Šalenga, ta žmogus, kuris inspiravo Žalgirio spurtą, kuomet varžovai buvo atitrūkę 18 taškų skirtumų, dabargi užbaigė dar vieną ataką, mažindamas skirtumą iki kiek daugiau nei 2 minutės, lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Petravičius, Vilniaus komandos puolimo lyderis, 17 taškų labai efektyviai išnaudojo savo vidurio polėje. Šiandien Vilniaus ekipos krepšininkai nuolat maitindami jį kamuoliais. Dainius Šalenga pelnės 23 taškus. Būtent jis sumažino skirtumą iki 10, tačiau tas atstumas skiriantis abi komandas vis dar labai didelis. Artūras Jomantas su kamuoliu. Vėlgi neskuba svečiai. Tirpdydami likusį laiką. Ir pražanga prieš Artūro Jomantą. Jonas Mačiulis prasižengė, tai yra 5-oji. Jono Mačiulio pražanga šiandien. 14 taškų surinko žalgirietis, galbūt mažesni, kaip įprastai jo atkovotų kamuolių rodikliai. Tačiau jų pagerinti jis jau šiose rungtynėse nebegalės. Ir dabar Gintaras Krapikas į aikštę įleidžia jaunąjį Vytenį Čižauską, 16 metro 88 cm ūgio gynėją, kuris jau spėjo atsižymėti iš šioje finalo serijoje. Antrose ir trečiose rungtynėse pelnė po 2 taškus, o dabar Artūras Jomantas prameta baudos metimą. Ir antrąjį taip pat. Ir atrodo gražins kamuolį Žalgiris iš šoninės linijos. Artūras Milaknis, Mantas Kalnietis pradeda Žalgirio ataką. Minutė 45 sekundės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Šaukas viską vadinkim taip. Steponui Babrauskui ir Mindaugui Lukauskui fiksuojama pražanga. Lukauskis, taip, jis buvo priverstas grumtis su ir sunkesniu, ir aukštesniu, ir stipresniu Pauliumi Jankūnu. Pražanga 3-oji Lietuvos ryto komandos gynėjų, tačiau tik 2-oji komandinė. Mantas Kalnietis meta iš toli, metimas netaiklus. Eitsonas į makamolį savo baudos aikštelėje. Ir likus žaisti 1,5 minutės, vis tvirtesnės Vilniaus komandos pozicijos, siekiant 4-osios ir paskutinės pergalės šioje finalo serijoje. Steponas Babrauskas, dar 2 taškai, didinantis skirtumą iki 12 ir panašu, kad galbūt ir sudėliojantis jau tuos taškus ant i. Šios dienos rungtynėse, šioje finalo serijoje ir šiame LKL sezone. Na, dabar jau liku žaisti 60 sekundžių ir Žalgirio krepšininkai turbūt puikiai suvokė, jog šiose rungtynėse jiems išsigelbėti jau nepavyks. Man net nebejoju, kad po to ketvirtojo mačo žalgiriečiai 100 kartų galvoje peržaidinėjo tą nelemtą pabaigą ketvirtose rungtynėse. Vilniuje surado turbūt kokius 200 būdų, kaip reikėjo laimėti, kaip reikėjo sužaisti, kad laimėtume jie tas rungtynės. Ir tik tai turbūt vieną būdą, kaip reikėjo sužaisti, kad ta dvikova pasibaigtų taip, kaip jie pasibaigė. Tačiau tai jau praeitis ir dabar jau lieka žaisti 42 sekundės iki šių rungtynių pabaigos. Artūras Jomantas praranda kamuolį, Žalgiris skuba į priekį, Artūras Milaknis, Dainius Šalenga. Na, daug galvoti nėra ko. Meta Mantas Kalnietis, netaiklus jo metimas ir atkovoja kamuolį Artūras Jomantas. Tai jau viskas. 20 sekundžių iki šio LKL čempionato pabaigos, 20 sekundžių iki tos akimirkos, kuomet išvysime besidžiaugiančius naujuosius LKL čempionus. Po 2 metų pertraukos jais tampa Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai, kuriam apskritai šis sezonas turbūt buvo pats įspūdingiausias per visą klubo karjerą. Štai taip, tiksi paskutinės sekundės ir dabar jau čempionų triumfo akimirkos ir laikas. Taigi, 4 kartą Vilniaus Lietuvos rytas iškovoja klubo istorijoje LKL čempionų žiedus ir išties įspūdingas sezonas. 5 titulai.
sezono pradžioje laimėta SEP prezidentų taurė. Įpusėjus sezonui iškovota pergalė dramatiškose rungtynėse Lietuvos krepšinio federacijos taurės finale. Po to įspūdinga pergalė SEP BBL čempionų. SEP BBL finalo ketvirto varžybose ir čempionų titulas. Dar įspūdingesnis pasirodymas Europos taurės finalo aštuoneto varžybose. Parvežta į Vilnių ir Europos taurė ir kelialapis į kito sezono Eurolygą. Ir štai dabar ta pergalinga sezono pabaiga. Viską vainikuojantis po dviejų metų pertraukos susigražintas LKL čempionų titulas. Na, dėkoja Žalgirio komandai Kauno ekipos aistruoliai, turint omeny, kiek teko išgyventi šį sezoną visokiausių problemų ir sunkumų Kauno klubui. Nusipelnė jie savų žiūrovų padėkos. Šampanu laistomas naujųjų čempionų treneris Rimas Kurtinaitis. Taigi dabar, aišku, džiaugsmo dienos ir džiaugsmo laikas LKL čempionams Vilniaus Lietuvos rytui. Kauno Žalgiriui jau reikia pradėti galvoti apie ateitį. Prasidėjus finalo serijai prieš pat jo pradžią sulaukė galų gale gerų žinių komandos aistruoliai. Atsirado naujas savininkas, pasiruošęs ištraukti klubą iš tos finansinės krizės. Ir beje, priminsiu, šį vakarą laidoje 3 milijonai 22 val. 30 minučių mes dar pakalbėsime ir apie LKL finalus, o naujasis Žalgirio savininkas Vladimiras Romanovas šiek tiek papasakos ir apie klubo artimiausios ateities planus. Na, o kol kas jūsų ekranuose dar kelios naujųjų čempionų džiaugsmo akimirkos. Aš su jumis atsisveikinu. LKL čempionatas baigtas. Apie jo pabaigtuves, apie jo uždarymą mes dar pakalbėsime lygiai po savaitės, kada bus apdovanoti ir čempionai, ir vice čempionai, ir trečiosios vietos laimėtojai. O kol kas tiek. Gero jums vakaro šiandien. Netrukus jūsų dėmesį panorama ir naujausios žinios iš Lietuvos ir pasaulio.